Ten jeigu namuose pažiūrėtumėt, tai kėdė trinta, nutrinta, siena tamsi, tamsi, nes kartais aš jau atsiremdavau į sieną, kad įsilaikyti. Nu, norėjosi daugiau, nu, žinoma, jau aukso pardavimo užblokavimą pavyko kiek tai sustabdyti Lietuvos banko likvidavimą. Faktiškai reikėjo jo pinigai įvesti, o Vagnoris kariavo su Lietuvos banku. Tai kokia kalba tada apie savo. Ir jeigu šitas nebūtų tapęs Abišala premjeru, nežinau, kada būtų savi pinigai išleisti. Buvo tenai, kad ir kam tau reikia. Kiti nieko nedaro, o tu čianai. Beprasmiška, nėra jokios reakcijos, nieks nesikeičia. Nu va čia užplaukėm ant sėkliaus. Nesimato, čia 4 metrų gylio. Metais kai kuriais išlenda žolės, kitais metais jų nebūna. Paaiškink, kodėl. Kad tos patirties per daug teko išgyventi, patirti. Aš pajutau save esantį pasaulyje rekupacijos dienomis. Nuo kareivių pasislėpiau įlindęs į serbentų krūmą, bet kojos kišojo ant keliuko. 5 metukų. Iš kur aš žinojau, kad reikia slėpti? Vadinasi, mano radaras tikriausia pagavo vyresnių šnekas jų baimę, kad grįžta vėl tas raudonasis maras. Kitaip ką paaiškins. O tai patirtis. Išvadavo mano tėvus nuo viso užgyvento turto. Išnešė nuo viską. Avalinę, drabužius, patalus, audinius. Mama gerai, gražiai ausdavo, o paskum ima šviesėti, atsiranda jau partizaninis pasipriešinimas. Tai kaip tokį perūką prisimenu, vakarą ateina ne vienas partizanas, tėvai pakloja šiaudų ant grindų ir jie nakvoja. Su jais labai buvo gražiai bendraujama. Mane nustebino graži, taisyklinga lietuvių kalba. Kaip jie klausė patefono grojamas dainas. Labai rodė daug nuotraukų savųjų. Ką ten turbūt kuopos ar didesnio būrio ir kaip meldai gražus vyrai. Ir paskui nėra. Iš kaimo buvo išėję 23 vyrai. Iš jų žuvo 18, 5 legalizavus. Norinčių dar buvo daugiau eiti į partizanus. Tai paauglys 17 metų, brolis Antanas ir jo draugas Kazys Avižienis. Tėvukas palaimino ir pasakė, mamai nesakyk, kad išeini į mišką. Nesverks, o aš laiminu, eičiau pas, bet neleidžiu sveikatą. Jis buvo pirmam pasauliniam kare
sunkiai sužeistas. Oi, gražus, gražus tolimasis dangus, ar priėmėsi mane ten, Dievo? Aš neprisimenu žuvusių, nes buvau vaikas. Bet gerai prisimenu žuvusių partizanų, motinų. Ašaras per naktį patamsėjo kaimynų veidai, nutilo dainos, užgeso šypsenos. Mūsų vyresnėje kaimynai išėjo partizanauti, kad apgintų savo tėvus, seseris, brolis nuo Sibiro. Nuo to, kad nedaužytų stribai šautuvų buožėmis, nekankintų, neniekintų jų artimųjų. Jie išėjo į mišką, kad apgintų teisę, ramiai dirbti savo žemę, auginti derlių, vaikus. Nors jie paprasti artojai neapgynė tėvinės laisvės, bet jie apgynė jos garbę. Didžiuojasi, kad mano kaimo motinos neišaugino nei vieno stribo, nei vieno iš davykų. Tai buvo tarsi Dovido ir Galijoto kova. Beviltiška kova, žinant, kad nenugalėsi, kad anksčiau ar vėliau žūsi, yra žygdarbis. Pareiga. Tiesai gal? Tiesai gal? Nu, aš gal jau eidamas kokius tai 50-uosius metus padariau tokį netikėtą atradimą. Taip graudindavausi, guosdavausi, kad man nepasisekė gyvenime, jog tokiu laiku gyvenau, baisiu laiku. Ir staiga apšvietimas iškyla. Taigi aš labai laimingas. Aš gyvenau tuo laiku, aš viską mačiau iš arti ir vaiko ir saugusio akimis. Tai aš esu tuo stiprus ir manęs nieks neapgaus, neapmulkins šią temą. Sovietmetis. Žiauriausia, juodžiausia okupacija. Tai viduramžiai azijiniai. Čia nedėjuojant, bet liūdėjant, kai buvo, tai turiu pasakyti, tikras kolkozų pradžioj buvo badmetys. O tai rodo, kad mes vaikai išskindavom visus vos pradėjusius kiek raudonuoti serbentus, agaras. Nusiaubdavom net laukinius obaliukus suvalgydavom. Gudobelės, laukinės ir naminės, čia dvare tam Sidariškių buvo dvi augo didžiulės gudobelės. Tai einam į mokyklą ar iš mokyklos, ten viršūnė kiburiuoja kokia tai uogelė gudobelės. Daužom akmenim, kol nusidaužom ir suvalgom. Karvių ganyt išeinam, tai ką įsidedam? Nu gerai, jeigu cukraus gabaliuką, o tai prisiskinam rūkštinių kiškio kopūstų ir valgo. Baigiau, tiksliau, laikiau egzaminus, abitūros, kai vyko teismas Antano. Tuo metu, birželį, pasiekė mūsų ausis žinia, kad broliai nuteisė sušaudyti. Abitūra, jautrumas motinos, taip toliau.
Aš jau žinojau, kad jisai baigė 11 klasių. Tai tais 58 metais galvojau, mes jau kalbėjom, kad jisai stos studijų, atrodo, istoriją jam patariau. Na ir paskiau, kai buvo pasimatymas, tai pasakė, kad neįstojo. Neįstojo penketais išlaikė ir nepriėmė dėl to, kad brolis už antisovietinę veiklą sėdė kalėjime. Tada Kazakstanon, nu plėšiniai, tai jūs neprisimena, tai rytą vakarą buvo dainuojamai dainuoja, zdravstvai, zemlė atselina, taip toliau, taip toliau. Paskui durpinė dirbau, Karelijoje prie miško plukdymo, nusivežiau vadovėlius važiuodamas į Kareliją, ruošiuosi po darbo, 12 valandų dirbdavom ir naktiniai pamainoj. Reiškia, du kartų jo nepriėmė, o kai aš jau grįžau 60-ais metais, tai aš paskambinau antrajam sekretoriui, Bikui, kurį gerai pažinojau, jo broliai jį pažinojau. Sakau, ką jūs norit? Mes, aš jau nuo 46 metų negyvenu, nebendraunu, daug jisai jaunesnis, ką bendra turi, ko jūs norite iš jo. Tai jis pasakė, aš toj pat paskambinsiu dekanui priims. Reiškia, neslėpė, kad jie partiją, reiškia, draudė. Aš pagaliau tapau studentu. Nu, apie ten, kad mane ten sekė, tai iškart pirmo kurso egzaminą vieną išlaikiau. Ateina bendrabadžio komendantas, nu, čia yra žmogus, nori su pačiu pasikalbėti. Pasveikino, aš laikys pirmąjį egzaminą, matkai. Nu, tada malė kokį tai nieką. Ko jie siekė tuo? Aš sakyčiau, siekė, kad, nu, įspėti, kad tu esi mūsų stebimas. Ir atsargiant posūkį. Su Vladu susidūriau iškart, nes aš buvau gruporgė ir pas mus trys buvo, nebuvo komjaunuoliai, o kitose grupėse 100% buvo. Tai man vis darydavo pastabas, kad aš blogai dirbu, kad neraginu, kad nėra 100% grupėje komjaunuolių. Tai kadangi jis mokėsi gerai, jau nuo pat pradžių šitą mes visi pamatėm, tai aš pirmiausia ir nuo jo ir pradėjau kalbinti. Vieną kart, kitą kart, o trečią kart, matyt, jo kantrybė baigėsi ir jis man mesterėjo mergužėlę, patarčiau nesivargint. Tai ką reiškia žemaitai šitokiai panai ir dabar čia toks užmetimas. Aišku, čia man buvo piktumo viršūnį ir nuo antrojo kurso užsimezgė tarp mūsų ir meilį ir po keturių kursų mes apsivedėm. Mūsų šeima studentiška, turbūt taip man atrodo iš gyvenimo patirties, kad tokios šeimos ir patvariausios. Kairiai mano turtas žmona Regina ir dešiniai dukra Jūratė. Be jų aš nebūčiau tuo, kuo esu. Metus padirbėjus banke, netikėtai gavau pakvietimą dėstytojauti. Galvos skausmas, ką daryti. Apmastydamas, galvoju, kad aš buvau naudingas. Ir gerai, kad sutikau ir dėstytojavau.
Kodėl? Viena tai, kad disciplina man prie dušios buvo kapitalistinių šalių pinigų cirkuliacijai kreditas. Vadinasi, atverė studentam akis į kitus kraštus. Pagituodavau studentus rinktis temas iš, reikėjo sakyti, iš buržuazinės Lietuvos bankininkystės į pinigų istorijos. Nu, viena, kad pažadinčiau interesą, o kita, slaptas jau, slaptas, super slaptas buvo mano kėslas, kad jie galės prieiti prie spec fondo literatūros. O tarp jo yra bostoniškė lietuvių enciklopedija. O toje enciklopedijoje 15 tome buvo rašoma ir apie Ribbentropo Molotovo faktą, jo padarinius. Man atrodo, kad jis visą laiką turėjo tą dievo dovaną, kad labai paprastai kalbėdavo suvokiamai. O aš manau, visą tai būna, kai žmogus daug turi jau įsigilinęs į savo dalyką. Tai matyt, analitinis, sisteminis jo mąstymas buvo labai gero. Aukšto lygio. Aišku, kai reiklus tau, tai reiklus ir kitiems. Mes tikrai jautėme tą reiklumą, bet buvo pakankamai nesudėtinga į tą reiklumą atsiliepti. Jisai, paduodamas pakankamai daug medžiagos, sudarydavo galimybę interpretuoti. Toje katedroje buvo vertinama nepriklausoma mintis. Sumašiau ir išsėdėjau rašinį, kaip Litas nugalėjo muštinį tokiu pavadinimu. Ten kolegos pasijaukdo, aš sakau, maniau, kad tu čia kulinarijos temą pradėjai rašyti apie sumuštinius. Iš esmės apie 22 metais, kaip Seime buvo renkamas mūsų pinigų pavadinimas, vardas. Nu, įvairiausių ten įdomių, net lyra siūlė, drachmai panašiai. Ir šitas mokslas įgyvenimas išspausdino tą straipsnį. Dar per kunsargį sėdėjau tam straipsnį, kad Valdemaras į Smetoną kritikavo. Nu, tai saugyklė jį. Nu ir ką, skambina Baldauskas, redaktorius vyriausias žurnalo po kiek laikų. Sako, reikia ateik pakalbėti. O kai nainu, sako, žinai, kad degam. Buvau iškviestas į CK ir gavau pylos, kad šitą išspausdino. Tokia egzistavo nuomonė, kad reiškia taip tokia vieša paslaptis, kad ne viskas jam, kaip sakant, yra leidžiama. Neužilgo jis buvo apgynęs ir disertaciją, bet docento vardo laukė visą dešimtmetį, kol, kaip sakant, atėjo kiti laikai ir kitos aplinkybės. Tas nekliudė jo darbui. Ir jis sugebėjo atėjęs į paskaitą būti naudinga savo studentam. Bet mes jautėm, kad jam ne viskas einasi gyvenime, kaip galėtų. Kada paklausiau dekaną, kuris kvietė mane pokalbį, auklėjo, mokė, kad reikia parašyti čia straipsnį, pasidžiaugti gyvenimu tokiu geru ir... Tada aš dekanui pasakiau, aš neperku docento vardo. Jeigu aš už savo darbą nenusipelniau, tai man ir nereikia. O aš rašau kaip samoningas tarybinis dėstytojas ir eikite jūs. Jautėsi, kad žmogus, mes principingas, tai yra, turi savo poziciją. To patvirtinimas paskui turbūt yra ir pasitraukimas iš aukščiausios tarybos, kai pamatyta, kad tam tikri sprendimai, na, sakykime, kitokie negu kad įsivaizduoja, tai yra nesitaikstymas, tai ta pozicija turbūt eina per visą gyvenimą. Buvau Sąjūdžio Vilniaus tarybos pasiūlytas kandidatuoti į aukščiausios tarybos deputatus. Na, iš trečio karto mane įkalbino. Čia Regina nusidėjo ir įmurgdė, kad čia reikia, turėsi auditoriją, galėsi pasakyti
su kuo tu nesutinki ir kaip reikia pagal mane daryti. Na, bet čia laukia tokie paradoksai. Mano varžovo pilies apygardoj, anksčiau Stalino vadinosi, iškeltas universiteto rektorius Pavilionis, mano viršininkas. Na ir patyriau nemažai nemalonumų, kad laimėjau rinkimus prieš jį. Tai užblokavo šitos knygos išleidimą, nepatvirtino manęs katedros vedėjų, nors tam buvo pritarusi ir mūsų katedra, ir fakulteto mokslo taryba. Tai pirmas įkis universiteto istorijoje, kad jau tų kitų instancijų patvirtintas žmogus nebūtų senato tvirtinamas. Na tai kažkaip tai nebrandu. Gal tokia dalia Terlecko tam tikrą disonansą sukelti. Norėčiau pasakyti, kad mes į rinkimus turėtumėm eiti su švaria sąžinė, su tiesa. Išeinant iš to, turėtumėm ir formuluoti ekonominės, socialinės politikos uždavinius rinkiminėje programoje. Turbūt atėjo laikas, jeigu jau ne per vėlų, pasakyti Lietuvos žmonėms, jau 1989 lapkričio 27 dieną TSRS liaudės deputatų suvažiavimo priimtas Pabaltijo ekonominio savarankiškumo įstatymas, tai yra deklaracija be reikiamo turinio, be prielaidų. Kokios jos turėtų būti, konkrečiai buvo išdėstyta Vilniaus universiteto ekonomistų draugijos pareiškime. Jeigu valstybinis bankas išlieka centro žinioje, tai apie savarankišką ekonominę politiką neverta ir kalbėti. Siūlyčiau Lietuvos TSR aukščiausios tarybos sesijoje tuo ekonominio savarankiškumo įstatymo netvirtinti. Jūsų laikas ir neįpadojo. Realiai mes galime padaryti šiandien ką? Pirma, reikalinga sustabdyti turto išdalinimo, būtų išpardavinėjimo procesus, kurie yra žalingi mums ir kurie yra naudingi centrui. Pavyzdžiui, būtų pardavimas, tai yra gyventojų piniginių santaupų konfiskavimas ir tas atimtas konfiskuotas santaupas panaudoja centras komandiniam mechanizmui išsaugoti. Antras uždavinys realiai įgyvendinamas, tai rinkos apsaugojimo priemonių įgyvendinimas. Tam yra paruošta programa, gaila, kad yra padėta į kurį tai stalčių ir negyvendinama. Ir visą tai mane įtikina, kad be politinio savarankiškumo ekonominis suverenumas yra negalimas. Ačiū dėmesiui. 1989 turbūt taip buvo sudaryta Lietuvos savarankiškos pinigų ir kredito sistemos sukūrimo grupė iš daugiausia bankininkų specialistų. Ir man teko tapti jos vadovu. Iki, galima sakyti, jau nepriklausomybės paskelbimą mūsų grupė parengė daug reikalingų įstatymų bankininkystės ir pinigų srityje. Tai jis buvo pats svarbiausias, turbūt taip pasakyti, organizatorius to Lietuvos banko. Nu, rašant banko statutai, nu, daug veikiant šitą. Nu, o mes padėjom, kas, nu, tame skaičiu ir aš. Nes buvo ne taip lengva, žinot, banką paimti ir atimti iš Rusijos valstybinį su visais turtais, su visais pinigais ir atiduoti Lietuvos bankui. Čia grėsė viskas ir galvojom, visko galėjo būti. Ir kai kas dar buvo prie Rusų suslaptinta, mes viską atsledėm, kaip reikia, kam reikia, kiek reikia ir viską šitaip dirbom. Nu, paskui prasidėjo sabotavimas, jo įgyvendinimo, sabotavo ir vyriausybė, ir kai kurie
ūkininkai. Tai socialinio banko vadovė Mikulienė toks buvo ir statybos banko vadovas Visokavičius. Yra dokumentai, yra jo Visokavičiaus siųsti raštai savo vadovybei Maskvoje, kad taikytų sankcijas. Imperijai šis sprendimas buvo jiem labai skaudus tas dalykas, reiškia, nutraukėm kraujo apytaką bankinę, perėmėm kontrolę, mes galėjom jau gauti informaciją, matyti, kaip juda pinigų srautai, kas gauna finansavimą. Ir tai privertė Maskvą steigti kariniuose daliniuose bankus. Ir buvo įsteigtas taip pat naujoji Vilniuje tuo tikslu bankas. Jam paskui vadovavo švedas, tas bankas po pervers, po pučio buvo evakuotas į Baltarusiją ir ten dar švedas vadovavo. Aš tai labai tik tai pergyvenu, gal sakyčiau, kad atėjusi Lietuvos nepriklausomos valdžia Vladui nepateikė rimto posto banke. Tiek knygų prirašęs, tiek įstudijavęs, kuris tikrai būtų labai naudingas šitam banke. O matyti tokių žmonių ten ir nereikia, aš nežinau. Nes, nu, kai kam reikia durnesnio. Kai tokį Visokavičių, tai aš vadinu politinis ungurys, tai jis visur tinka. O Vlada taip nepravesi, jis jau pasakys, kaip reikia, kaip turi būti ir kas turi būti. Ir jis užsispyręs pakankamai savo politiką ves. Sakyčiau, tai vienas mano svarbiausių darbų. Tai pasipriešinimas, bandymas sukelti kitus, priešinti, stabdyti kainų maisto produktams pakėlimą. Rytoj komunistinės nomenklatūros pakviestų rusiškų gamyklų darbininkai ateis išvaikyti aukščiausios tarybos. Berniukai aukščiausioje taryboje prisižaidė. Kiek mes jiem aiškinom, kad Prunskė neišdavykė. Tada Vladas rodos ateidavo į namo ir pasakydavo, kad kainos reikalauja Prunskėnė kainas kelt ir visi pritarė, tik tai jisai su profesoriu mūsų nepritarė. Na, į ketvirtą jisai vėl atėjęs, pasakė, kad kainos keliamos. Nu, kad keturis kartus, be jokių kompensacijų. Taigi pasityčiojimas baisus. Nu, Vladas jautrus labai pergino, aš tai dėl to tokių dalykų pripratęs jau. Vadinasi, jau kainos pakeltos, jau pasiekė parduotuvės valgyklas naujos aukštos kainos. O dabar kaip tai sustabdyti? Aš pasiūliau tokį scenarijų, kad Čepaitis turi susisiekti su Landsbergiu, išaiškintų, kad čia yra Persijos įlankos karo išvakarėse provokacija, padaryti perversmą. Toliau, kad jie turi išeiti, man siūlė į televiziją, išdėstyti tautai tą klausimą. Toliau, kai susirinks po atostogų aukščiausia taryba, tikėtina, kad bus jau akcija, mitingai pikti. Tai, kad nepavėlavus, pačią pirmą valandą prasidėjus posėdžiui, iškart pateikti balsavimui, neklausant tenai ponavimo, balsavimui. Nu ir ką? Ir tas suveikė, keturi tik tai balsavo prieš, keturi susilaikė. Tai jau tą nutarimą priėmėm, kai buvo įsiveržę įdinstvininkai į Seimą. Nu, čia minučių reikia. Ir tas turėjo įtakos. Nemažai žmonių, kurie tikrai dėl ekonominių samprotavimų interesų buvo susirinkę, jie pradėjo skirstytis. Nu, žodžiu, mums pavyko šitą dalyką. Nu,
neutralizuoti. Neutralizuoti. Gal prisnūdęs kelias minutės vėl žmona kelia. Puolimas yra. Pranešė iš aukščiausios tarybos turi tenai vykti. Pačioj pradžioj, kada aš tenai nuvykau, tai nebuvo mūsų tiršta. Gal ir iki 75 netraukė reikalingų. Bet kvorumas paskum tikrai buvo ir buvo suregistruota. Buvo paskirtas registratorius, kiek yra susirinkę deputatų. Na ir jis ten dar pastabas kažkokias pasirašydavo. Tai šitas sąrašas dingo. Kaip aš buvau užrašęs pastabas, žmonai perdavau. Kas tą naktį jautėsi džiugus laimingas. Į akis pasižiūrint. Matėsi, tai padingo. O taip sužinojau vėliau iš prisiminimų, kad kai kurie nujautė arba turėjo informacijos, savo šeimas, savo vaikus buvo išvežę kitur. Čia mirties ir gyvybės klausimas. Aukščiausios tarybos buvo paskirtas Lietuvos nepriklausomybės gynimo fondui. Buvo įsteigtas 1991 metų sausio 15 dieną. Sprendimus dėl pinigų ten panaudojimo, kiek atitinkama invalidumo grupė turinčiam žmogui mokėti, spręsdavo na, komisija taryba, kuri buvo sudaryta frakcijinio pagrindu, įėjo įvairių frakcijų žmonės ir sprendimus galėjo priimti šį komisiją tik tai 2/3 balsų. Ką? Ašaros, skausmas. Nežinai, kaip priims iš vis su šito tūkstančiu tenai ir kiek rublių, dolerių, ar ne iš vis. Iš namų, kad tu čia teiniai ir už mano dukrų sūną patieški. Ir dar parašo reikalauji. Nu, tai revizoriai, ką? Priekaištas nėra adreso, nėra pavardės. Pačius aukotojus kvotė, ar jie tikrai aukojo. Tai reiškia, vyko pas šito žmonės tais adresais ir klausė, aš supratau iš dalies ne tik tai kaip šitą akciją, kaip kerštą, bet ir kaip galima nuteikimą, baimė suteikimą, kad jūs ne aukokite. Tada, kai kontrolės departamentas įsidirbinėjo šitaip, tiesiog skaudino tyčiojasi, tai parašėm aš, Andriukaitis ir Žukauskas atsistatydinimo pareiškimą, tai 93-ais turbūt. Bet nieko jokio sprendimo nepriėmė, nevykdė. Keletą kartų kreipiausi į Juršėną, kad jūs prašom vykdyti, juk yra pinigai išlykę dar šiek tiek, žiedai saukoti, paveikslai. Žukauskas, reiškia, neturim patalpų, kol buvo banko vadovybė Žukauskas, tai jis laikė bankį, o paskui laikė būti. Galėjo apvokti taip toliau su paveikslu. Dokumentų taip pat nepriėmė. Nieko, jokių sprendimų. Na ir aš jau pamiršau tą fondą, tą vadovavimą. 2000 metais
gaunu raštą iš valstybės kontrolės, jau dabar taip vadinasi, kad aš turiu perduoti į fondą. Nors aš atsistatydinęs. Na, ten pradeda vėl taip pat kabinėtis, kažkokiu rašyti. Aš jau visiškai persitau ir pasirendamas konstituciją, ir pasiremdamas darbo įstatymais, pasakiau, kad konstitucija priverstinio darbo nenumato. Noriu pasakyti, jog mes dirbam visuomeniniais pagrindais. Jokių atlyginimo negavau. Net fondo ataskaitas buvom priversti skelbti nemokamą, mes negalėjom apmokėti. Taigi, va tokia istorija, jinai ilga, nuverčia mane galvoti, kad kažką tai esu nuveikęs, kažkam tai esu užminęs ir smarkiai sutrūkdęs. Aš jau buvau atsiribojęs nuo to ir aš ten nesijaučiau komfortabiliai Seime. A va, ką veikiau ir ką nuveikiau. Man patiko dirbti, knygofilas esu ir darboholikas. Nu, įkrapštinėjau toliau, rašant šitą jau kažkas susirenka ir dėl kitoks. Šitą knygą, kurią mes būtent aš, kurią minėjau, kurią išleidom, trumpai tiesiog kaip ir vadinam iššūkiai, o jeigu pilnas pavadinimas, tai Lietuvos istorijos klastojimo ir neįkainimo iššūkiai, tai šitoje knygoje yra paminėta 700 šaltinių. Ir iš esmės šita knyga toks kaip lakmasas, toksai kaip testas, išbandė istorikus ir istorikai Lietuvos šito išbandymo neišlaikė. Ir tam kontekste gerbiamo daktaro Vlado Terlecko ta visa veikla yra didvyriška. Tai štai yra vienintelis žmogus, kuris nebijo profesorių, diriguojančio visai, sakykime, mūsų valstybės, ir galbūt ir politikai, ir ugdančių jaunąją kartą. Jis nepabūgo šitų prisitaikelių. Vienintelis, noriu pabrėžti, iki šiol vienintelis, per tos 10 jau daugiau metų, kuris taip ryštingai davė atkirtį. Na, širdžiai sveikina. Taigi, su ponu Terlecku pažįstam nuo Seimo laikų. Aš buvau atkirtas Seime, jis turbūt signataras buvo to laiko. Ir gerai pažįsta ir gerai prisimenu jo visus darbus. Taigi, dabar jis daug rašo laikrašės ir man reikia viską išsikarpyti ir perspausdinti, kad galėčiau kitiem duoti ir pats pasinaudoti. O dabar, kada bus knyga, tai tada jau bus gerai, nebereikės ir ieškoti po popieris. O dabar tokia mintis, kad reiktų, kad šitą knygą pasiektų ir mokytojus, ir inteligentus. Va, kas atsitiktų, jeigu kiekvienas iš mūsų šiandien nusipirktum vieną knygą ir geram žmogui padovanotume. Manau, kad ponas Terleckas nepyktų. Tokios knygos nebuvo. Tikrai širdies linkėčiau, kad ta knyga būtų išversta visas Europos garsesnės kalbas, kad žmonės susipažintų, kas tai yra Lietuva, kas yra Lietuva. O Lietuvoje, kad kiekvienoje mokykloje, kiekvienoje bibliotekoje skaitykloje būtų tos knygos. Gal yra kokiam milijonieriui ar maksimilijonieriui šventos dvasios, kad jisai užsakytų tų knygų jie, kad užtektų jų visiems, kurie domisi tiesa. Kaip mokslo tyrininkė, galiu visiškai atsakingai pasakyti,
kad žvelgdama į visą docento daktaro Vlado Terlecko kūrybą, jame įžiūriu reto gilumo mokslininką. Jeigu jau jis ką daro, tai daro taip, kad po jo tikriausiai 50 metų istorikai neturės ką veikti. Valdžia visiškai negina apšmeištų laisvės kovotojų ir mūsų istorijos. Neapsikentus ryžausi imtis to darbo, apie kurį niekada negalvojau. Na tai oponuoti tiems, su kuriais nesutinku ir negalėsiu sutikti. Taip ir atsirado po 7 metų tokio darbo. Rašiau šią knygą ir protu, ir širdimi. Rašiau, nors tai reiškia braidimą po kraujo, aimanų, ašarų, marės. Ir psichologiškai mane traumavo. Partizanų kompromitavimą ir demonizavimą laikau svarbiausiu propagandinio karo prieš Lietuvą priemonė svarbiausia. Čia jūs imat fundamentalų dalyką, tikro ginkluoto pasipriešinimo niekinimą. Ir kas iš to slepia? Tai yra tolesnis naikinimas. Tai yra ne tik naikinimas tada. Lavonų išmetimas, spardimas, juos ir šiandien spardo. Jos taip pat spardo. Juk tai faktiškai yra terorizuojami žmonės. Už tiesos pasakymą, tu esi nepopuliarus, tu esi kiršintojas. O kam tu kalbi tiesą? Ačiū, kad jūs darote tą fundamentalų darbą. Aš čia noriu net ir pasiremti čia vien. Va, ką spauda, kovo 11-osios 20-mečio proga rašė, sveikino tautą. Šiandieninės mūsų nelaimės ir skurdas daugam kelia abejonių kovo 11-osios akto patikimu nuoširdumu. Ar jis nebuvo savanaudiškų politikų Lietuvos žmonių apgaulės aktas. Meras Vilniaus buvęs, kaipgi jo pavardė, Bernatonis, kad mes sausio 13 ramiausiai sėdėjome kabinetuose ir apmaudauja, kad ne vienas signataras aukščiausios tarybos vadovas nežuvo. Viešai spaudot. Laisvėjom laikraštį Bernatonio. Dabar bliuzinė tyčiaus iš mūsų. Signatarai. Tai tie, kurie pasirašė aktą. Jie, žodžiu, nieko nedirbo. Ir tiek. Taigi baisesnė dalyko melo nesugalvos. Orumo nepasakiau tamstu, savigarbos reikia turėti. Anosios tėvų kartos už bambalį, už saldainiukus ten iš sraigtasparnių pabarstomus, nenupirkt. Aš nekas,
tokia filosofinė patarlė. Aš ne kas, bet man irgi ne bet kas. Aš reiškia mažas, bet jis taip pat turi būti didelis. Lietuvoj aš nematau patriotinio auklį. Jokių, absoliučiai. Matau tik tai naikinimą. Nepaisant tokių pastangų sutelktų, jų bėdai vis tik tai yra patriotiško, gražaus jaunimo. Reikia gal kokio tai dvasinio vadovo, lyderio ir tikrai jūsų čia indėlis galėtų būti tikrai pamokantis, didelis, įkvėpiantis.